Mūsų bendravimas prasidėjo nuo tokio filmo Aukų vaikai. Tai filmas toks keistas, naratyvinis, ten nėra kažkokio siužeto, personažų, klasikinės dokumentinio kino struktūros. Tai visuose nėra klasikinės. Bet jau užuomus, ten atrodo net užuomus nėra. Bet tas filmas buvo mūsų pirmasis bendradarbiavimas ir man tas filmas iš tiesų yra vienas brangiausių mano filmografijoje, man pačiam jisai. Nekuklu taip sakyti, bet man iš tiesų tas filmas patinka ir aš labai džiaugiausi, aš kai pamačiau, kai mes jau aš parodžiau. Ir tas, ką Giedrė minėjo, aš pasiėmiau kino salytę, galvoju, mes dabar pasidžiaugsim, jis pasižiūrėjom tą jau galutinį variantą, jis taip nusakau, audriau kaip. Ir jisai sako, nu ką, reikia vyriškai vienas kitam prisipažinti, kad nesėkmė. Tai matau, šokas, visiškai nesėkmė, nes aš palaikiu akivaizdžią visiškai sėkmę.